Sveiki žvejai. Šiandien susitinkam prie vienos iš didesnių Dzūkijos upių. Bandysiu pagauti upėtakį. Gaudysiu vobleriais. Ką susitiksime žvejyboje. Nu ką, pirmas metimas. Bandysim. Šiai vanduo po lietaus matau, kad labai tamsus. Vanduo tai tamsus, neaišku, kas čia. Dingo tikėjimas. Atrodo, ir to lietaus tiek nebuvo. Iš kur čia tokias tamsumas? Persimetė vobleris per kabliukus. Na, ja, vandens. Reikėjo paimti didesnius voblerius. Ką, antra graži vietelė. Bet dabar vanduo tamsus, tai upėtakiai gali net būt prie kelmų. Išėjo kur nors į maitinimuose vieteles. Na, šitai upė biškį geriau. Skaidresnis vanduo, nemaža upė. Kažką turiu. Gero. Tikėkimės ne šapalas, nes labai nusivilsiu. Ja, bet greičiausiai šapalas. Upėtakis turbūt pradėjęs suktis. Čia panašiai kaip ant lašišų gaudydavai ir užkibdavo kokia kita žuvis, kad ir didžiulė ar kas, bet vis tik toks nusivylimas. Tai ir dabar va, galvoju, kad gal gražus upėtakis, bet dėja ne upėtakis, o aišku, kaip šaplas jisai gražus yra. Jisai 1,5 kilo, manau, gali traukti. Na, kokias. Bet ką, vis tiek paleiksim. Opa. Plauk. Ką, pirmas kibimas, pirma žuvis. Keliaunam toliau. Paėmė mano senovinį voblerį. Jau net ne baltas, pageltęs. Toks. Tokia graži vietelė. Pažiūrėsim, gal kartais čia kažkas bus. Nors šiam vanduo tai merky labai keistas, žaip lyg lietaus nebuvo, nei ką, bet jau toks tamsus. Vanduo per sprindį, tik matomumas ir to dar nelabai gal yra. Gal reikės pervažiuoti anulos geriau. Pažiūrėti, kas tenai
gyvena. Norėjau aišku parodyti merkį, bet mano masalams reikia šviesesnio vandenio. Aišku, cukrės, jeigu būčiau pasiėmęs, tai cukrim normalu, kokius agresyvus darbus. Bet vobleriams, ir tai mano visi, ką pasiėmiau, tai galima skaityti penketukai. Tai va, vieną turėjau seną septintuką, uždėjau, šapalas užkibo. Dar piškelį paeisim, pabandysim, ne, ir pervažiuosim ant ulos. Gal tenai bus skaidresnis vanduo. Va, graži vietelė. Čia dažnai būdavo, pagaudavo upėtakį. Bet kaip ir sakau, šiandien man merky per tamsus vanduo, va, keista, kad dar tas šaplas užkibo. Su krekim kokiom tai didesnėm agresyvių darbų dar gal geriau ir kiltų žuvis. Kibimas buvo, nepasikirto. Buvo kibimėlis. Neužsikirto. Taip, kol kas pagautas vienas šapalas ir 2 stuktelėjimai buvo. Pažiūrėsim, ar dar kartos, ar nekartos. Bet nedidžiulis smūgis buvo, tai arba neaktyviai, arba mažiukas. Nekartoja. Jo reiškia gavęs pamokų. Buvo kibimas šitoj vietoj. Pažiūrėsim, ar dar atsišauks. Aba, kalė antrą kartą. Nepasikirto. Pažiūrėsim, gal dar kartos, trečią kartą. Du kibimai nepasikirto. Na, žiūrim, ar trečią kartą grybštels. Bet antrą kartą va stipriau kirto, tai gali būti, kad jau nekartos. Na jau, tomai suprato, kuo tai gali kvepėti. Ką gerą turėjau, didžiulį. Eina sau. Ai, kaip negerai atskabino. O va, nulaužė kablį. Aha, nuot kabliai silpnoki, gaila. Ai, kažką tai gero turėjau. Kažkokią tai žuvį. Aišku, nekartos. Netikiu, kad kartotų. Nu, šiandien tokia diena. Kaip neina. Vienas šapalas, 3 kibimai
Va vėl geras kibimas. Prilipo, niekaip nuo dugno nenorėjo kilti. Padarė smūgelį, lyg tai ir nebuvo labai didžiulį įsitempimo, bet vienas kabliukas nulaužtas nuo woblerio. Nu, gan ploni kabliukai sudėta ant timono. Vaikščiant prie upės reikia patikrinti visas vietas, ir kur blogai eit, kur neišvaikščiota, kur vilka, nes dažniausiai būna ir gauni kibimus tenai, kur kiti patingi nusileist, užmest. Man va dabar vis kankina vienas tokis klausimas. Ar čia timonų liga kabliai, ar čia pakliuvo? Taip. Jeigu kas daugiau jie žuvauna upėtakiniais timoniukais, tai parašykit, ar irgi kabliai lūžinėja, ar čia taip tik man pasisekė. Dar vienas kibimas buvo, neužsikirto. Kas čia yra? Ar išeišiam parodyti žuvį, išskyrus šapalą ar ne? Taip atbulais dantim. Nu bet va, šitą woblerį kai uždėjau, tai kibimai atsirišo. Praktiškai vienas, nu va, dažnokai gan gauna. Na, aišku, gaila, kad ta žuvis nulaužė vieną kablį. Nu, žiūrim, ar kartos ar nekartos. Nekartoja. Švendo saulutė, oras pasitaisė, šilta vėjelis, toks malonus. Įdomu, upėtakį ar šiandien pačiupinėsiu nors vieną, ar ne. Tikrai buvo upėtakių kibimų, bet jie tokie pasyvūs. Stuktelna. Ir nerija. Smenga kojos dumblant. Nepargriu čia, kur vandenį. Sezono neatidaryt maudymuose. Nu, upės visą laiką liks upės. Gražu, faina, tėkmė. Viskas gyva tokia. Kad čia neįsmukt po to. O po tokis kelmelis seklus. Bet būna vaikas kitą kartą koks upėtakaitis. Ką, atiduot merkiui duoklę? Su spininga. Prasidės to ir lydekas, prasidės karosai auksiniai, reikės pabandyti. Jau šiaip, kai su viždrybiu vaikščiojau, tai mačiau, nendrėse jau buvo keli sėję. Net ir neatėjo šiandien karosų geriau bandyti, bet didžiulis vėjas, tai kažkaip sveikatos nebuvo, tai nusprendžiau ant merkio
padaryta išvyka. Kuo sudėtingesnės sąlygos žuvaut, tuo didesnė tikimybė, kad bus nebaidytas upėtakis. Kad ir mažą užmetimą trumpą padaryti, bet vis tik reikia pabandyti, būna kartais suveikia tokie dalykai. Na, aišku, tik ne šį kartą. Čia ką graži vietelė, daug pagavęs upėtakį, bet arba nėra, ar netinka masalas, gali daug būti faktorių. O gal apsigyveno rekordinis, protingas. Vanduo jau pašildytas, jau šiltesnis, nėra ledinis. Vietelė po vietelės, tikrini. Kažkur kažkas atsiliepia, kažkur tyli. Bet vis kaip įdomu, ar kibimas būna užeina, ar kas būna tokia atkarpėlė randi. Ir va gan dažnokai būna kibimai, po to eini mirusi atkarpa būna. Sunku pasakyti, kas tai. Ar žuvų sankaupa, ar aktyvumo momentas. Atvečinam biškį švelniai, būna suveikia kartais. Kažką dar, tikėkimės neatsikabins. O normaliai eina. Ai, kažkas ne tavo vėl. Eina jie. Gali būt, kad ir ten buvo. Na, aišku, smagu, kai užkimba, gauni kibimą, bet kai nori, net to žuvis iš tas mažesnis. Nu va, radau masalą šiandien. Nu, valdo. Aišku, iš vieno praktiškai kibimai ir kibimai. Gal ir tada, kur nulauži kablį, greičiausiai koks šapalas buvo. Na, va šitas mažesnis kilo nebus. Ką, keliaunam toliau. Ne upėtakių diena, o šapalų diena. Būna ir tai. Aišku, tikėjausi tokius smūgius iš karto, kaip sakymai visi tokie buvo, jau galvojau, upėtakis. Nu va, kaip fainiai prie merkio pasidarė kažkas tai suptis. Na, aišku, ar atlaikytų ar neatlaikytų mane. Gal ir atlaikytų. Bet gal geriau nerizikuosiu. Ir vis neaišku, kiek čia jau metų, kad nebūt papuvę. Oi, ką prisėst ant akmenėlio. Vidėje nėra akmenėlio. Pasidėti, biškelį atsipūsti. 5 minutės pasigrožėti. Upių sandūra. Mažesnė upelė įteka į didžiulę upę. Tik užmečiau iš karto kibimas. Kaip gaila, kad nepasikirto, nes
Manau, kad tikrai upėtakio buvo. Pabandysim dar kartelį. Bet šiandien jie nebekartoja. Nu, kibimų tai daug. Nepasakysi, kad jų nebūtų. Bet nerija tušti gan. Ja, jau nebekartoja. Sak man, nepasikirtai. Ir viskas. Žinutė žyda. Kiek pilna gražių. Pilna pakalnė. Įsikarti į kalną. Pereisiu iš karto ten į kitą vietelę. Kur irgi upėtakiai būna neblogai laikosi. Dar va kelias vietelės pabandysiu. Ir nežinau, turbūt užteks. Gal dar šmarškų užsuksiu, kur paieškoti, pasirinkti. Oi, insikoriau. Jeigu į kelmus neįeis. Nu va, gražiausiai, ką turim. Viską tik ne to, ko reikia. O, ačiū Dievui, atsikabino lydeka, iki maža tokia buvo. Tai gal ir prieš tai man jinai čia perkalė. Gali visko būt, taip žinok. Visko. Šapalai, lydekaitė. Tikrai buvo upėtakių kibimų, viskas. Bet tik nesugebėjau aš jo. Nu, tiksliau neįsirėjo. Žvejybą baigiu. Viskas. Taip, šiandien kibimų buvo ir kibimų buvo šiaip iš tikrųjų nemažai. Tik realizuota ne per daugiausiai žuvies. Tikslo, kurio siekiau, tai nepagavau nei vieno, upėtakis nepabavojo krante. Šiaip šiandien nuvylė gan masaliukai, kurie pastoviai gerai veikdavo. Tai va šitie va, baltas ir upėtakiukas. Galėdavau už juos galvą guldyti. Sakydavau, kad jau tuščias negrįžia, bet dėja iš vis nei vieno kibimo ant jų negavau. Šiandien iš tikrųjų neblogai visai suveikė timanas. Va tokis va baltas. Nu ir salminis, vienas didesnis 7 cm, tai ant jo turėjau dar, man atrodo, tą didžiausią pagavau šapalą ir porą upėtakių kibimų buvo. Nu ką, iki sekančio susitikimo.